gavom persvarą netikėtą, sakykim. Ir nežinau, tai iš principo gavom kontrolę, daug kontroliavom kamuolį, bet momentas tikrai buvo tas vadinamas perdavimas dėl perdavimo žaidimas. Ir nežinau, kai kurie žaidėjai tikrai nedarė to, ką reikėtų, reikėjo daugiau aštrinti, daugiau ieškoti perdavimo aštresnių į priekį. Netgi buvo komanda eiti į priekį, antrą kėlinį dėkėm jau Rubinį, kai ramiau pasikalbėjom ir spausti, neduoti jam žaisti, o nežinau, gal kažkur iš įpratimo visi bėga atgal, nori žaisti antrų numerių ir iš tikrųjų nežinau, man turbūt vienas skaudesnių pralaimėjimų, šiaip kaip treneriui kol kas per tą trumpą karjerą tikrai, nes nežinau, aišku, stumbras sakyt, kad jie nieko nepadarė, gal nelabai ir galėjo, įmušė standartą ir atsikirto vidurys, sakykim, žaidėjas ir patys antrą golą atsivežėm, bet ten vėl, jeigu žiūrė, dar nežiūrėjau, bet ten užtikrintas. Visi nuėjo palei kamuolį, paliko vieną tą žaidėją, kur buvo keturi gynėjai, jų buvo pakankamai, kad perdengtų du žmonės, bet nesugebėjo net dviejų žmonių perdengti. Tai apmaudu iš tikrųjų. Ir Vilniuje su Žalgiriu rungtynės prieš tai, kur buvo, sakykim, irgi turėjom persvarą ir galėjom daugiau išpešti, šiandien ypač aišku galėjom išpešti daugiau, bet dėja nepavyko. Pasipildė komanda keliais naujais žaidėjais, šiandien du iš jų ir buvo ir startinėje sudėtyje, tokio tarpusavio supratimo netrūksta dar? Na, kažkur gal truputėlį trūksta, bet mano abudu tikrai labai gerai sužaidė ir Žukauskas vidury puikiai žaidė, tvarkėsi ir grasino per smūgiais, sakykime, vartus. Esu patenkintas, kaip jie sužaidė aplamai, sakykime, bet būt patenkintų iš to rezultato, nežinau, tikrai kol kas sunku rinktos žodžius, sakykime, šiuo momentu, nes tikrai net nelygių čia rungtynės buvo, čia reikėjo imti šiandien 3 taškus be kalbų, sakykime, bet aišku, yra problema, net trūksta polėjo, gal tokio šitose rungtynėse pritrūko to 9 numerio klasikinio, kuris tenais susitvarkytų ir pirmam kelinį. Tai aišku, ir buvo tų momentų iš tikrųjų, buvo tų momentų ir pirmam kelinį, kur palei liniją porą kartų praredė ar nepataikėm ir antram. Prieš pat praleidžiant įvartį mes turėjom puikią progą su galvo ir vis nepataikė centimetrų reikalas. Tai tas įvartis tikrai būtų iš vis viską pakeitęs, nes jie būtų jie lyginti kažką daryti ir būtų dar labiau atsivėrę, bet na, bet vėl, pritrūko tokių dalykų paprastų, kai yra persvara ir pastumė tenais žaidėja, neginėja kraštinį kraštą, viens prieš vieną, drąsiau sužais, daugiau rizikuoti. Būtent toj trečioji zonai reikėjo aštriau ir daugiau rizikuoti, daugiau smūgių daryti tokiu oru ir panašiai. Tai, nes viską leido daryti, buvo pilna erdvių, pilna laiko, ko nebūna lygai šiaip. Lygai nebūna laiko labai daug galvoti ir mąstyti, o čia visko buvo pakankamai. Pritrūko tų šaltų galvų, sakykime.